pirmasis numeris Mironas Vetkalas. Trečiasis numeris Jevgenijus Černiakovas. Penkta startinė vienuolikė, kurią pasirinko komandos vyriausiasis treneris Andrius Velička. Na ir pirmasis išpolis prie lietuvių vartų. Ir 11 metrų baudinis skiria. Smūgis į vartus ir labai jau lengvai muša įvartį Patrikas Kristalas. Trečiąją minutę Estijos ekipa veržiasi į priekį mače su Lietuvos iki 17 metų rinktine. Negalima praradinėti kamuolio tokiose pavojingose zonose. Ir reikia atsakingiau žaisti. O štai ant užuotų krenta įvartis į Estijos rinktinės vartus. Kuriozinis įvartis 25 minutė. Na, kas mažiau koncentracijos demonstravo. Na, tikrai pagirtinas trenerio požiūris. Žiūrėsime, kaip seksis jį gyvendinti. O dabar labai pavojingas estų smūgis ir krenta antrasis įvartis jau į lietuvių vartus. 36 minutę pasižymi 9 numeris Tony Variantas. Kovo visos futbolo šalis. Ir bus labai nelengva. Emilis Kirniauskas. Nelengva bus, o dabar tikrai Emilis Kirniauskas įrodinėja, kad lietuviai ruošiasi Europos čempionatui kupinį ambicijų ir Baltijos taurės turnyre stiprina šansus taip pat. Lietuvių įvartis ir likus kiek daugiau nei 15 minučių iki pagrindinio laiko pabaigos jau rezultatas, galima sakyti, teigiamas Lietuvos rinktiniai. Bet čia pat įvarčiu atsako varžovai. Na tikrai reikia kalbėti apie koncentraciją turbūt ir dėmesio sutilkimą lietuviams, kol mūsiškai dar šventė beveik įvartį. Nepraėjo ta. Pirmasis numeris priima kamuolį mūsų baudos aikštelėje ir muša įvartį Maitas Enma. Netaip seniai pasirodęs Estijos rinktinės futbolininkas. Sustabdo lietuvių ataką estai, na o mačio teisėjas stabdo rungtynių laiką ir skelbia.